Šiandien mes esame Klaipėdos rajone, Triušių kaime ir esame svečiuose pas Moniką Kasputytę Gatulieną, kuri yra kaip tik gimusi ir užaugusi šitame kaime. Šiandien mes mokysimės padaryti klaipėdietišką patiekalą, kuris lietuviškai turbūt vadinsis bulvių salotos. O kaip jūs vadindavot? Kartofilsalat. Tai, mėla Monika, dabar pasakykit, kas apskritai, kokie produktai reikalingi pasiruošti, ko reikės žmogui. Gana nesudėtingi, bet visi naminiai turi būti. Aha. Nu, bent jau būdavo mūsų laikais, kai mama gamindavo. Šaltų rūkim lašinukai, grietinė, kiaušiniai, bulvės, nu dar pipirų paskui įdėsim, jau baigdamos. Ir svogūnų laiškai. Kaip jūs svogūnus vadinot? Cipaulis, aha. O čia kas yra? Kiaušė. O čia kas yra? Šmants. O čia kas yra? Lašinoka. O čia? Ropės. Nu va, dabar jau sužinojome, matot, visai kitus produktus reikia naudoti. Gerai, nu tai ką, nuo ko turim pradėti? Koks pirmas darbas yra? Pirmiausiai turbūt reikia išsitirpinti lašinokų, kad biškį jie priviestų, paskui reikės juos ant bulvų užpilti, ant ropių užpilti. Aha, nu gerai, tada mes dedam supjaustytus, jau supjaustam. Aš tarbiškiok turbūt. Aha. Nu, tegu būn daugiau, nu ką. Gerai, duokit ir man tada truputėlį papjaustyti. Taip, nupjaunu aš tą, kaip čia vadinasi? Skūrą. Skūrą nupjaunu šalin. Ir kiek jie turi aptirpti? Nu, neturi visai ištirpti. Biški parudoti turi. Aha. Bet spirgiukai turi būti. Spirgiukai turi būti, neturi jo. Visai ištirpti. Ne, kur ten, visai nereikia. Aha. Bet parūduoti turi. Gerai. Nu, gražus čia taip tie lašinukai tokie. Nu, ir spanus. Kvapas neblogas. Jo. Va. Gerai. Nu ką, dabar pagrindinį patiekalą imam, pagrindinį produktą. Tai jūs sakėt ropės, ar ne? Ropės, visai ropės būdavo. Ir čia gyvenot jūs savo turėjot, ar ne? O, čia ir šešios kartos jau. Šešios kartos? Jo, mano pronukė jau ir šeštoji kartą. Kiek aš atsimenu, senelį aš atsimenu. Aha, kaip senelį vadinot? O, papa. O tai čia buvo jo namas? Jo namas, jis čia kažkaip, tai man atrodo, iš Valienų jie buvo atėję, žinai, vaiks ne viską išsiklausinėjau, bet iš Valienų jis buvo atėjęs, nes sesuo pasilieku ten Valienos, o jis čia, sakė, išpliešė tos visus rūmai, kas čia buvo, nu tą žemę, žinai, kai pirmą reikėjai. Išėjau, nu du vaikai lieku, mamos mama mirė. Gimdydama. Tai mano mama paliko visiškai našlaitį vienos dienos, ar dviejų dienų. Skačiau aš ten parašytą ir... Tai va, ir našlė pasijėmė su dviem mergikėm. Senelis mano. Čia pat, iš to paties kaimo, nes vyrs buvo miris. Na ir... Tai mama buvo ūkininkė? Jo, mamai buvo tas ūkis va jo paliktas. O kiek čia buvo maždaug to ūkio? Ar ūkio? Žemė, kiek turėjo? 22 hektarai. 22. Nu, čia pagal tuos laikus,
A čia buvo didelis, a mažas, a vidutinis? Toks normalus, vidutinis. Čia, kiek jau žinau, kaime daugumoj tokiai buvo. Nu, gal bekerė čia kaimynai buvo, gal biški daugiau turėjai to žemės. Bet taip, daugumoj vis apie 20, bet buvo mažesnių. Na, tai ką dabar? Ką padarėm? Galim pjaustyti. Pjaustom į kokį didumą. Dabar aš... Tuo didumą taip jau baisiai. Nieks nežiūrėdau, kaip išeidau taip. Taip. O kiti kažką panįstam bei pjaustum, esu biškis lik smulkiau. O kokias bulves turi būti? Ruopis? Ai, ruopis, kokis jau augindavom tokis ir nieks čia nežiūrėjai, kad tau ką užsiauginam, aš nežinau, kaip kaim žmogus, gal niek neturėti. Nu, nu. Dabar užpilsim krasnas ant ruopių. Ir su visais taukiukais. Krasnas, sakėte, ne? Krasnas. O dabar tuos kartofelių salatų jūs išmokot daryti iš ko? Iš mamos, iš tetos. Teta buvo labai, biškį invalidė buvo, tai jis vis laik valgį darydavo labai skaniai. Labai skaniai. Visų darbų, mama jau daugiau tos sunkiosius darbus dirbdavo. O čia taip kiti darydavo, ar... Nu, turbūt darydavo. Ką matai, aš vakar tik šnekėjau ir žinojau. Vakar kalbėjau su draugi ir žinojau tą kartofelių salatą. O ta draugi irgi iš čia yra? Nu, tai dabar jau iš čia ir, bet taip tėvai buvo atvažiavę, bet vis laik čia tarnavė, tur man atrodo, kad buvo Klaipėdos krašte. Nu, ir... I čia jau toks, kaip tas patiekalas buvo toks kaip kasdieninis, ar kaip šventinis daugiau? Ne, ne šventinis, bet vasaros patiekalas, kadangi šaltas valgoms. Sakydavau, šaltas ruopis, net kartais nesakydavau tą kartofelių salatų, sakydavau šaltų ruopių. Šaltų ruopių. Bet ir suprasdavo, ką reiktų? Jo. Ką reiktų tokį padaryti? Tai, ne, nu, jisai toks nepigus išeina, ne? Nu, sakyčiau. O taip kokiom ant šventinio stalo? Ai, ant šventinio stalo tai būdavo tų kuchen įvairiausių. Zankuchen, štroizelkuchen. Aha, pyragai. Jo, glumstkuchen, pyragai. Nu, bet ne vien pyragus. Žosį kepdavo visą laiką jau kalėdoms. Tai tokie. Gerai valgiu, kaip jaudau tas keulės, kokių skanių tų patiekalų pritaisydavo, aš tų pasilgstu labai. Palauk, dabar išėmam trynius. Išimt atskirai reikia trynių. Jo. Štai kaip. Trynius reikia išimti. Aha. O tuos paskui panaudosim dar, tuos baltymus, ar čia bus tik tryniai? Kas tau, viską sunaudosim. Aha. Ką jau turim, tą sunaudosim. Dabar baltymus. Baltymus. Nu, bet ir su tuo, aš norėčiau su tuo. Aha. O jogutų namas tebe stovi dar? Tebe stovi, nu tas toks mažytis, kur pravažiavot pro šalį. Tai, o kaip jūs sakėt, namas sakydavot? Bots. Bots. Jogutų bots tebe stovi? Bots tebe stovi. Tebe staum. Tebe staum, taip gražiai sakydavot. Ar užsimiršta ta kalba jūsų? Užsimiršt, nebėr sukau kalbėti, už tai ir užsimiršt. Reik savo žmogų turėti, iš to patys kaimą. Iš kur beturėsi jau dabar ir nieks nebemokė jau tų. Tokį tortą mes praradom. Ta, ką, tar mes, tai nežinau, kad ar kiti paraš, čia tokį tarmį neger, tokį, visos geros. Bet tik tai kapanas jau neatgaivinsi. Dėl to, ką žmonės išvažiavo? Išvažiavo, susimaišė ir pasibaigė viskas. Matai, vienas pusbrolis mamos. Nu, už Lietuvą jie buvo, lietuvininkai, tai ir Ana
ans pabėgo, a turėjai pabėgti, turbūt pranešė nam, kad jau čia na suims. Vokiečiai suims. Vokiečiai suims ir ans pabėgo į Palangą, bet norėjai pareit namo. Ir į prapuolį, į viskas. O unkulis, mamas, mamos brolis, tai žinai, kokius žodžius pasakė. Įtydė knygą, atrodo, kad ir parašyt. Į pliksmą tai buvo dvi karčiamos, Miller ir Jenkis. Pas Jenkį eidau Lietuvę, o pas Miller jau tie vokiečiai. Nu, vis tiek vokiečių buvo čia daug. Nu ir sak, tas Hitleris vis tiek karą nelaimės. Ir už tų žodžius viskas, kažkas įskundė ir prapuolė. O man atrodo, kad ar iš Tuthofą, ar kažkokius tus lagerius ir nužudė. Nu, žodžiu ir viskas. Tai čia dabar tos sipulis pjausto. Sipulis jau čia greks smulkiai supjaustyti. Nu gerai, tada aš ir galiu pjaustyti. Bar jūs papasakosite, o aš gerai, papjaustysiu. Gerai, prašau. Nu, tai čia dabar jūsų... Žinai, aš dar darbą turiu. Va. Taigi tryniai tai netvarkyti. Nu, trynius reikia tvarkyti. Susmulkinam tus trynius. Su šakut. Sutrinam. Nu, su šakut. Su gobelį, su gobelį. Gobelis buvo. Gobelį. Ai, gobelį. Gobelį. Aha. Iš kitą greitinį. Nu, aš paragausiu, ką paėjau. Grietinį dadam į tos trynius. Jo. Nu, skani labai. Nu, galbūt skaniai ir nereikės rūkštos. Gerai. Matai, dabar kokį gražį čia gausis tą spalvą. Taip. Sumaišu. Ir kiek tos grietinis taip maždaug įdėjot? Šmantą, ne? Šmantą įdėjau. Gal dar dėsiu, nežinau. Čia reikia žiūrėti, kokį tą košį turi pasidaryti. Jo, tai kad būtų skane. Tai žinai, nieks ten nesverdau. Okay, nu ką, taip, bet iš akės šeimininkį jau žinu. Jo, maždaug, gal dedau dar. Na, pats valgysam, tai būtų skane. Nu, taip. Negailėt, bet neturi per daug skysti šeiti. Nebūs skysta, matai, ant bulvių, kai ant ropių, kai užsipils. Ir dar čia ką nors reikia dėti? Nu, pipirų biškį įbarstysiu. Tuos ropės buvo sūdytas, ar ne? Nu, verdant buvo, bet pagal skonį žiūrėti. Aha. Dar druskas. Bet čia neturi būti toks sūrus. Tas. Oi, ne. Ne viens valgys negal sūrus būti. Biškį su tuo darba. Valgiai negal sūrus būti, man Ir dar pipirą uždedot, ane? Nu, man atrodo, kad mama nedėdau tų pipirų, nes vaiks, žinai, nenorėjom mes, nes mes dar vieną augintinį turėjom, kaimyn mergelį, kai mama nuosmėrė. Mes nenorėjom tų pipirų, man atrodo, kad nedėdau. Aš nebatsimensu tų pipirais, bet tą viską atsimenu, kas jau iš pagrindiniai patieka, į pagrindinį patieka, kas įeina. Va. Nu ką, dabar aš maišysiu. Ir tada jau kaštavosam. Nu gerai. O tas 30-ais, kur statėt, kaip jis atrodė, buvo plytų nams? Medinis. Ai, medinis buvo. Medinis buvo su lentom. Nu, kaip mediniai namai, kad atrodo. Tik tai, kai aš mokykloj nupiešiau stogą raudoną. Mokytojai sako, stogų raudonų nebūna. Aš klausau, ta kas čia per do kalbą, jeigu mūsų toks raudons ir. Žinai, dangpanis buvo raudonos. Nu, tai. Kaip jūs vadinot tą? Dangpanis. Dangpanis. Dak. Ai, dangpanis. Dangpanis. Čerpės dabar. Čerpės. Nu. Tai jis atstatydavo vis laik po vieną daiktą, kiek turėjai pinigų. Tai tvarts mūsų buvo pats seniausias palėkis ir buvo šiaudinių stogų. Nu, lyg tai turėtų jau viskas būti.
Nu, gal kas vaikystėje buvo skanu, dabar jau nebėr taip skanu. O dabar buvo, man atrodo, gerai, kad druskos biškį dar įdėjom, ne? Ir dar, man atrodo, reikia. Dar galima, ne? Mhm. Mhm. Dar dedam. Aš jau taip atsargiai į saują, kad Jau geriau su sauja. Kad nepriberčiau per daug. Nu, pažiūrėkim. Dabar gerai, dar užkaldėm. Ir dar jeigu atšaldo, dar panesu. Atšaldyti. Darydavo ir tada biškį, bet šaldyto tai nebuvo, bet taip ant cemento padėdavo, kad biškį atvėstų. Ir tada? Tai tada. Vaišinamės. Skanaus. Vaišinamės tada. Vaišinamės. Ačiū Jums, kad pamokėt mus dabar jau aš ir mokės. Prašau, čia nesudėtingas receptas ir... Bet žinai, kai nebūdavo tų didelių skanumynų, tai būdavo labai skanu toks daiktas. Ir sotų yra, ne, privalgai čia tikrai visko ir. O čia rubežius buvo? Nu, už 100 metrų. Mama su tėvok samdė ir berną, ir mergą turėjai. Čia buvo kaip tik tai iš už rubežį. A, ne tokia, nu, nors tėvai čia netoli gyveno. Tai jie čia geriau uždirbdavo, turbūt, negu Lietuvoje. Na, pas mumis tai... Teisi sėdėjai prie vieno stalo, valgi, tuo pat valgi, niek čia neskerdavo, žinai. Jau atsiu samdinys, o ne samdinys. Gal čia mūsų, mums dabar tą žemę, mes atsiėmėm tą žemę, žinai. Mamo žemę aš atsiėmėjau. O dabar jau sūnui priklauso. Gegužraibės auga. Naktfijalkis, kapanos vadinos, nu tokius labai kvepiančios. Šitiek buvo augalų, ne vieno nebėra. Bet aš tiek mėgdavo veikti po tas pievas ir rinkti tos augalus, nu kur tos naktfijalkis. Kvepėdavo parsiniai štinkelis, žinai, žiedelius, o kvapas, nuostabus. Arba tos gegužraibės, tai genos jau dabar jau tikrai į raudonai knygį įrašytus. Tai viskas išnyko. Nu, melioracijai, bet ir arklių aptvarai buvo padaryti. Sakau, tie mūsų paupiai, tai man tap tiesiog, kad aš būčiau tikinga, kad kas nors anus atkurtų, bet tai neįmanoma ir nebebūs niekada. Toks kalnytis mažas buvo čia už to upeliuko, bet jis buvo natūralus. O melioracijai viskas, solyginas, aptvarkė. Jei čia vis tiek buvo žemiau prie to upeliukų mūsų, buvo žemiau, viskas išlygintas, tvarkiai. O aš, kaip aš mylėjau tus gyvulius, mama melška arve, aš ein su podu. Aš nebuvau gerus, nei kavos, nei arbatos, niek, vis laik tik tai pieną, kol namos buvau. Nu, kol 9 klasės, lyg jos baigiau, 10 nebebuvo, panaikino mums ir reikėjo eiti į Klaipėdą. Nu, ir... Mylėdavau tuos arklius, norėdavau prajoti visus kaimo arklius. Tai stengdavausi jau, kad čia tu dirbs tie kolūkiečiai, žinai. Aš jau prašysiu, nu leisk, aš nuvesiu ganyklą tą arklį. Jodavau, aš be balnų, be nieko. Paskui su balnu išmokus joti. Tai dirbti pradėjau kolūkį, o štep, tai čia vaikstai tik tai su visais arkliais. Tai buvau pats geriausias užsiemas. Žadir namo neparvežti.
prieš mano liemenį. Iš tavo šakų ries tavo želį, iš liemenio laivelį, iš liemenio. Dėl tos mylimosios, dėl tos.